Ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizacija skelbia, kad Lietuvos ekonomikos augimas pradės lėtėti. Stipriausias pasaulio valstybės vienijanti organizacija prognozuoja, kad šiemet Lietuvos ekonomika auks šiek tiek mažiau nei 3 procentais. Tačiau kitąmet Lietuvai prognozuojamas tik 2,5% ūkio augimas. Organizacija skelbia, kad Lietuvai gyvybiškai svarbus prekių eksportas pradės lėtėti dėl įtampos pasaulio rinkose. Prekybos karų tarp galingiausių ekonomikų. Mes pramoninkai manom, kad tai yra susijęs su tais būsimų karų įtaka, prekybos karų įtaka. Tai, kai JAV dabar kariauja su Kinija ir be bejonės JAV kariauja ko gero su daugeliu šalių, net ir Europos Sąjunga yra paliesta ir tikėtina, kad mes turėsime antram šių metų pusmetį galbūt net korekciją dėka to, kad nežinia, kaip pasibaigs diskusija dėl papildomų muitų įvedimo automobilių pramonė iš Europos Sąjungos. Jeigu visgi tai vyktų, kas būtų labai gaila, aišku, ir visi mes apgailestautumėm, be bejonės tai atsilieps ir Europos Sąjungos vystymė. Jeigu pasižiūrėti pirmo ketvirčio rodiklius, taip, jie yra tikrai labai geri, tarkim, eksportas išaugo 10-dalio, bet niuansas ir problema yra tame, kad, sakykime, tendencijos Europos Sąjungoje ir pasaulyje pasireiškia mūsų skaičiukose, eksporto skaičiukose su tam tikrų pavėlavimų, tarkime, tai gali būti 3, tai gali būti 6 mėnesiai, taip kad kol kas nepaisant to, kad metų pradžia yra tikrai gera ir eksportuotojams, nebūčiau linkęs labai stipriai dėl to džiaugtis, kadangi tiesiog per anksti yra kažką vertinti, reikia truputėlį palaukti. Beveik pusė respondentų, kurias apklausė Lietuvos bankas, sako, kad nuo 80 iki 100% pinigų plėtrai ims grinai iš savo vidaus išteklių, o ne iš bankų. Tai reiškia, kad augant atlyginimams, augant kitiems kaštams, įmonės tiesiog nebeturi laisvų pinigų plėtrai.